Sveiki. Malonu, kad šią publicistikos valandą esate su mumis. Čia Abipusienos. Apie naująjį žemėn atėjusį mesiją studentas Mantas Petravičius nebuvo nieko girdėjęs. Kaip ir apie atvirai pašaipes jo sūnaus frazes savo pasekėjams. Rodos nekaltas kvietimas gatvėje pasiklausyti paskaitos apie tyrą meilę, jaunam menininkui baigėsi priklausomybę, paveikusią stipriau nei bet kokie narkotikai. Jūsų dėmesį kartu su kolega Mindaugu Peleckiu parengtas reportažas. Mintys padebesiais. Tačiau nesuklyskime, tai visai ne nostalgija. Kartais Mantas tiesiog nemėgsta būti vienas, nes tokiomis akimirkomis dažniausiai pagauna save beniuniuojant iki kaulų smegenų įstrigusias korėjiečių liaudies melodijas. Do you respect me? Fuck you. Paprasčiausiai mes norėjom įtikinti, kad čia yra blogai, jis neklausydavo. Jis paprasčiausiai išeina į lauką, sustoja, rankas iškelia, pastovi. Sakau, ta, gal nutraukim tas diskusijas, sakau, jis išplatės. Sakau, matot, kad kažkas netvarkoja su juo. Nežinau, iš kur tokie judesiai, bet gal per tą maldą gaunami tokie, bet jie su konvulsiškai judėdavo į priekį, trankydavo į koją savo, bet meldžiamas į garsiai. Kuo garsiau, tuo geriau, tuo arčiau Dievo, tuo labiau atsisakai savęs. Iš draugų, iš kaimynų irgi sužinojo tik tai, kad visi tiltai Kaune pereiti turėklais. Visi kaminai įlipti. Tai būdavo kalbi, paskui jau kai sužinojo, nu kas iš to, jau įlipti, jau pereiti. Bet jis negalvojo apie tai, kad galima nukristi. Keistas Manto elgesys dar mokyklos laikais vaikino artimiesiems jau buvo virtęs įprastų dalykų. Tačiau tą kart vos pradėjusio studijuoti Vilniuje, sūnaus veiksmai ir maldos neaiškiam Dievui pasirodė visiškai nesuvokiami. Tėčiui tai tapo didžiausia mysle, į kurią atsakymo net pats Mantas nenorėjo išduoti. Paprašiau, kad pravažiuotų namo. Pravažiavau namo, pradėjom kalbėti mes su juo. Kas ten per organizaciją, kas ten per jaunimo, kaip jisai sakydavo, jaunimo būrelis. Mes ten studijuojam, mes ten skaitom knygas, nu, galvojau, nieko blogo gal. Netgi jie taip sakydavo, kad jau jūs dabar vyresnis, jau tu daugiau jau supranti, jau dabar tu esi kaip vat, vyresnis netgi už savo tėvus. Tu gali pamokslauti tėvams, va, žinai daugiau negu tėvai, nes jie nežino dieviško to principo. Ir tu tarsi esi iškeliamas aukščiau už visus buvusius tavo draugus, už tėvus. Ir nebeprireikia tos meilės, nes tu gauni kažką daugiau. Jis nesakydavo, kad eina į gatves pinigų rinkti. Aš jį prigavau, aš pasakiau, kad rodė per televiziją ir matė tave nufilmuotą renkantį pinigus gatvėje. Kam tau tie pinigai? Šiuo klausiu. Tau mažai pinigų, tai eik dirb kur nors. Pinigų tada dar pirmakursis Vilniaus dailės akademijos studentas niekada neturėjo per daug. Tėčio paramos užteko tik nedidelio bendrabučio kambario nuomai ir būtiniausiems maisto produktams. Tačiau meniškos prigimties vaikinas nieko daugiau ir nestokojo. Erdvės studijos ir atsivėrusios didžiulės galimybės perspektyvų dailininką tiesiog užbūrė. Nuo tapybos jaunuolis atsitraukdavo ir į gatvę išeidavo tik tada, kai buvo būtina. Kaip ir tąsyk, vieną pirmojo studijų rudens vakarą. Mantas puikiai prisimena, skubėjo į parduotuvę aliejaus. Tiesiog mane pakvietė gatvėj, kaip ir kiekvieną kviečia, vakare. Ir mane sužavėjo tas toks keistumas, kad studentas, kaip ketvirtas kursas, šeštas kursas, maždaug tokio amžiaus, taip vaikiškai elgėsi. Ir taip keistai, dirbtinai ir tuo pačiu kažkaip perdėtai, norima pakviesti kažkokią paskaitą.
šeimoje, tai vat jam sunku būdavo ką nors įteikti. Jis savyje galvodavo savyje ir nepasiduodavo. O tarp draugų gal šeimoje, sakau, tikrai nepastebėjo, kad jisai būtų vedamas už nosies ar kaip nors panašiai. Vos nenkelių klopės ir kviečiai paskaitą. Mane sudomino tas, kad jie mane nori pakviesti. Negu, daug labiau negu tą, ką jie nori man ten pasakyti. Tiesiog nuėjau. Ir per tą vieną pastą mane užkabino, tiesiog užrašė pavardę, vardą, adresą. Į svečių knygą tariamą. Telefoną. Ir taip viskas prasidėjo. Buvau pakviestas į kitą paskaitą. Į trečią. Staiga prasidėję paslaptingų nepažįstamųjų skambučiai pamažu ėmė vis dažnėti ir įžulėti. Tačiau Mantas to nepajuto. Saldžiabalsės merginos suokdavo apie meilę ir kitus jauno žmogaus širdį virpinančius dalykus. Įdomumą pakeitė keista priklausomybė – mesti teptuką, užmiršti nebaigtą darbą ir iš tapybos paskaitos bėgti į kitą. Į visai netoli Dailės akademijos pačiame Vilniaus centre specialiai tam įrengtą salę. Ir galbūt visai ne dėl to, jo klausytis tik jam vienam skaitomos lekcijos apie tyrą meilę, man tai būtų buvę labai įdomu. Tave apsupa iš visų pusių visi ir tiesiog su paklaikusiam akim, su paklaikusiu tokiu noru sužinoti apie tave, apie tavo gyvenimą, apie tavo ten netgi tėvus, apie draugus, apie tavo nusivylimus, apie tavo slapčiausias ten viltis ir jie nori patarti tau, padėti. Tai tikėtina jums atrodė, kad čia viskas tvarko? Taip, jeigu eina pas deputatus, su dėstytojai, su docentai, taigi aukštuomenė, galima sakyti, taigi vis tiek kažkas tai, tikrai, pagalvojau, tikrai nieko blogo gal nedaro. Kiekvienas smulkmina, netgi tau kėdę pristumė, netgi tau mojuoja visi. Troleibus eilipi, tai mojuoja, kol dingsi iš horizonto. Labai daug, sakiau, tiesiog. Ne, tau ir ten valgyt paduoda ir vos nesukramto. Tokia atakojimas labai stiprus. Labai, labai stiprus. Tokio niekur nesu patyręs. Ne iš tėvų, netgi artimų tėvų, netgi artimiausių draugų. Taip yra padaroma kažkas tokio dirbtino ir nesuvokiamo. Tiesiog galva apsvaigsta. Ir paskui to pasilgsti. Pirmas dalykas, į ką atkreipiau dėmesį, iš tikrųjų buvo tai, kad jisai paprasčiausiai vis rečiau grįždavo į Kauną. Jisai šiaip dažniausiai savaitgaliais grįždavo. Grįždavau namo, grįždavau pas draugus, daugiau gal net pas draugus, pas mus atvažiuodavau svečius, ta prasme, praleisdavau savaitgalį. Aišku, jis ten yra menininkas, daug su juo ten labai mes nekalbėdavom, gal jis daugiau piešdavo, daugiau kažką darydavo, bet paprasčiausiai laikui bėgant viskas labai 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 greit dingo ir dingo paskui jisai visam jau iš tikrųjų. Paskui aš tik sužinojau, kada jis grįžo, jam neleisdavo pravažiuoti. Sakau, tai pravažiuok, nors maisto pasimsi, ko pinigų. Tai motina atsiūsdavo, motina gimena Anglijoje, motina atsiūsdavo, man pinigų užtenka. Ir parvažiuosiu. Dabar neturiu paskaitos, lekcijos paskaitos. Čia mes pas deputatus einam, su deputatais, su dėstytojais visokiais susitikinėjom. Kai aš persikėliau gyvenimą pas juos, susidūriau su tą kasdienybę, su visais tualetų valymai, žodžiu, man pradėjo kišti tokias sąlygas. Tokias daugiau atsakomybės, stipresnės, jau nebuvau kaip mažas vaikas. Galima pasakyti, kad pasikartojo vaikystės tą fazę, kai tavim tėvai rūpinasi mažu, tau duoda valgyti, tu esi tuo užaugi ir tau gimsta broliukas. Ir da, tu turi rūpinti jau to broliukų pabiškį. Tu eini į gatvę, rinkia aukas, kvieti kitus studentus ir jau tu nebesi toks, tarkim, mažas. Sutikau netikėti, iš tikrųjų mes ėjom Basnačiaus gatvės su draugu vienu. Kažkaip aš net nekripiu dėmesio, bet prie manęs priejo jisai ir sako, jisai mane pasisveikina ir sako, gal galite paremti, nupirkti iš mūsų kažkokią atvirutę ten už durytus. Jis net nekaip į draugą kreipiasi? Ne, jisai tikrai nesikreipi į draugą. Aš pradžių net nekripiu dėmesio, paprasčiausiai veidu. Aš paskui kažkaip tik sustoju ir taip visas, iš tikrųjų, nustėru, žiūriu aš jį ir sako, man tai sako, labas, gal gali ranką man bent paspausti. Ir jisai žiūri mane iš tokiom kažkokiom netokiom akim, kaip visada, ir jisai sako, dar kartą pakartojo tą pačią frazę, sako, gal galite paremti mūsų tėros meilės, ten kažkokias tikėjimą ir ten nupirkti iš mūsų atvirutį. Šokas. Nesitikė, kad man tas taip galėtų padaryti, tiek esam kartu buvę ir visokiose situacijose, ir kad
eitų ir saugiu, ir nešnekėtų kažkaip, tai net keista, ne. Tikrai keista, labai keista buvo. Aš galvojau, sakau, dar gal sumaišiai, gal ten Mantas buvo, gal kas nors panašaus. Bet jisai sako, Augis, kad tikrai Mantas buvo, jisai tikrai jie pažino. Mantas pravažiavo, Mantas aiškino, tėtė, viskas gerai, nieko baisaus, prašom atvažiuok pas mus, pažiūrėk, kur mes gyvenam, kaip viską, tik pasakyk, kada atvažiuosi, kad visi būtų, kad va, pamatytum tu visus juos. Kad susirinktų. Nu, aš pasakiau, kad atvažiuosiu. Jie visi susirinkė, kai aš nuvažiavau. Kambarį susėdo ir pradėjau pudrinti man smegenis. Smūgis tėvui. Negana to, kad Mantas ėmė gatvėje rinkti aukas, nustojo lankytis namuose, bet dar ir niekam nieko nesakęs nusprendė studentišką gyvenimą bendrabutyje išmainyti į naujus namus. Praėjus maždaug 3 mėnesiams po susipažinimo su naujaisiais draugais, jis nusprendė kartu su dar 13 bendraminčių apsigyventi viename bute sostinės Žirmūnų mikrorajone. Jaunuoliai save vadino komuna, vienintelio pasaulyje teisingo tikėjimo ir tikrojo tėvo išpažinėjais. Nors vaikino pasiryžimui daryti gerus darbus, kai kurie keisti jų poelgiai buvo tarytum šaltas dušas, Mantas to visai nejausdamas pamažu klimpo gilyn. Buvo viskas taip patikta, kad tu net nesupratai, kurią linkmę eini. Iš pradžių nesusigaudžiu, kad va, ateinantis mano metai, vieni, du, trys, bus, gali būti tokie. Diena iš dienos rinkti aukas ir kviesti paskaitas. Nu, tas šiltumas jų labai keistas. Visi taip tik... Atrodo, kad nors ant žaizdos dėk jos. Visi juokiasi, visi geri, visi vaišina čia arba tačia saldainiams sausainiais. Aš pagalvojau, gal nereikia. Žmona pasakė, sako, tu tik tai nebandyk ko nors valgyti, nes sako, užšers ir tu ten neliksi. Išvažiuojant iš to būtų, vėl visi atsistoja iš lydį iki lifto. Visi atsistoja prie lifto, rankutį mojuoja. Man sakau, keista, kad toks saldumas. O koks gyvenimas komunoje? Labai įtemptas, kaip kareivinė, sakiau, armijoje nebuvau, bet panašus kelias anksti ryte, dabar nepamenu kelintą, 5 gal, kiekvieną dieną, ir būna dienos atidarymas. Tiesiog eini į savo didesnį kambarį, visi susirenka, ir pradama diena malda, korietiškai. Ir da yra skaitomas tas dieviškasis principas, ta trečiasis užbaigtasis testamentas, pasak jų, mūno vizija visa. Jie ten rašo savo tos pamoklose, taip sako jiems šitam jaunimui, kad jūs antrarūšiai, jeigu norit susilyginti su korėčiais, tai turi dirbti iš prakaito. Pinigų neturėdom visai, tiesiog būdavom išlaikomi jų, gaudavom maistą, gaudavom rūbus, bet tas skirtumas buvo milžiniškas. Jeigu tu į dieną surinkdai po 500 litų, dirbdamas 3 mėnesius skaityk, tai tu būtum galėjęs gyventi kur kas geresniai patalpoj nei šita. Ir apsirengęs galėjai būti kitaip. Kas tie keisti žmonės gyvenantys pusbadžių, nors per dieną surenkantys net po 200 litų aukų? Žmonės įsitikinę, kad aukščiausia tauta pasaulyje – korėjiečių. Bemaž tuo pat metu, kai Manta gatvėje pakvietė į paskaitas apie tyrą meilę, tokiu pat būdu organizacijoje atsidūrė ir pono Vlado dukra. 23 ryta buvo bebaigianti matematikos magistrantūros studijas Vilniaus universitete. Ir niekas nebūtų galėjęs patikėti, kad protingai mąstanti mergina nei iš šio, nei iš to staiga paliks tėvų namus ir apsigyvens taip vadinamoje komunoje. Nu, vieną kartą bandėm mes, ją dukra mano atvešinimo, kad jinai iš ten išvežti, bet taip pat jie neleido, ten išėjo visą grupę to jaunolių. Taip pat policija atsirado ir, nu, jie gali neišvešti. Policija sako, negali, neturi teisės, turi palikti ramybę.
Bet jūs gyvenat ant sotus, laimingi, patenkinti. Sotus, iš pradžių tai buvo sotus. Laimingas, ne. Laimingas tais gatvė, kai rinkiau kas. Turėdavai šipsotis, nes jeigu būsi suniūręs ir toksai atgailoj būdavo visą laiką. Kad tau nepavyksta, kad esi nusidėjęs, kad esi puolęs, kad tavo ten tėvai ir taip toliau, bet turi būti laimingas. Turi tą vidui laikyti tą tokią atgailą, bet turi būti laimingas. Nes kitaip to žmonės neaukos. Jeigu prieisi surūdų, suveidu, tai net nesigalbės. Man tos siūstos nuotraukos, kuriuose vaikinas visada besišypsantis, tėvo neįtikino. Kaip ir Vlado Čiupailos prarastos dukros kalbos apie laimingą tenykštį gyvenimą. Jie ten pasiskelbė, kad jie krikščioniai, reiškia, munistai šitie. Kokia krikščionybė, jeigu savo, reiškia, pamokslose rašo, kad Jėzus Kristus nieko nevertas, netgi mažiau vertas kaip jų lyderiai. Jis netruko įsiaiškinti, jog Rita pakliuvo į pinkles vienos iš didesnių sektų, jungiančios apie 3 milijonus narių visame pasaulyje. Pona Vlada labiausiai šokiravo tai, kad su krikščionybe nieko bendro neturintys sektantai apsimeta krikščionimis. Tarptautinė krikščionių studentų asociacija, Tarptautinė krikščioniškos medicininės pagalbos asociacija, Suvienijimo bažnyčia – tai tik keli iš keliasdešimties pavadinimų, už kurių slypi viena pavardė – San Myung Moonas. Šis korėjietis, garsėjantis turtais ir įtaka, apsiskelbė esas viso pasaulio tikrasis tėvas ir naujasis mesijas. Mūno pasiekėjai, populiariai vadinami munistais, save laiko broliais ir seserimis. Jo visi kažkaip elgės netikės tai. Tiesiog buvo kažkoks būris žmonių, kuris šiai visuomenei atrodo ir nepriklauso. Visiškai kažkaip idealistiškai kitaip nusiteikęs žmonių būris. Ir visai kitaip, visai kiti santykiai. Tarsi daug šiltesni, tarsi daug glaudžiau susiję visi. Broliai ir seserys, bet kas paskui išaiškėjo, tai buvo tik apgaulė privilioti visiems. Kur tai skaičiau, kad čia iš latiniško ryšys su dievu, reiškia. A čia koks ten ryšys su dievu, jeigu ten vien ryšiai su sektos lyderiais ir biznis. Aš kaip paskaičiau tą knygą apie tą Muną, nu tai kuogi jis susijima? Pinigų rinkimas, ginklai, narkotikai. Ten jų šeima visą tokią. I hate that. Po kokių 2 mėnesių man įėjus į tą organizaciją, pradėjo kalbėti apie kažkokias toktuves, apie kažkokius... Bet aš dar nesuprasdau, kas ten per toktuves, kas ten per tos santokos. Ir galiausiai buvo pravesta didžiulė paskaita, gal su 2 pertraukom, ten po 3 valandas visą dieną, apie tą parinkimo aš su toktinė. Maldas keistam dievui ir aukų rinkimas paskaitoms už tyrą meilę, te buvo smulkmena palyginus su tuo, kam vaikina rengė naujieji jo broliai ir seserys. Masinis vestuvės Korėjoje su niekada nematyta nuotaka. Košmarai dėl to iki šiol man tą kamuoja naktimis. Tačiau apie tai po trumpos reklamos. Turguje pirktas kostiumas, baltos pirštinės ir raudonas kaklaraištis. Grandioziniams manto vestuvėms Korėjoje buvo paruošta viskas. Jie gali mane vyti, sigandau ar bėgti ar nebėgti, palikau visas tašės viską. Paslaptingas pabėgimas nuo nepažįstamos nuotokos ir naujojo dievo. Esi nufotografuojamas, tavo ūgis, apimtis, išsilavinimas, tie visi charakterio bruožai surašomi ir siunčiami tenais, kad tau parinktų lygiai tokiu pačiu būdu nuotaką. Galvau, ką man parinks, nes supratau, kad teks gyventi visą gyvenimą, turėti vaikų, apie kuriuos net negalvojęs esu. Buvau studentas, pirmo kursis. Vestuvės Korėjoje. Su moterimi, kurios mantas niekada nebuvo matęs.
Kalbos apie tai netrodė rimtos. Tačiau vieną dieną grįžęs iš gatvės, jaunuolius nustėra. Kostiumai, pirkti gorinų turgų ir batai, baltos pirštinės, šlipsai raudoni. Žodžiu, visiems buvo nupirkti. Apatinis trikotažas irgi pilnas, su keliom porom kojinių. Absoliučiai viskas suderinta buvo. Kaip turi atrodyti, šukosina viskas. Su tais pačiais kostiumus ir nufotografuotas buvai ir siuntė viską. Ten vietoj korėjai surenka, kiek aš žinau, iš jų kalbų, kad jie, ir sako, per prievartą čia mūsų nežinome, mes patys įsirengam. Taip, jeigu taip įteigia, kad reikia, nu, viskas reikia. Ir daro monstrus. Ir netgi sakydavo, kas bus man tai, jeigu tau parinks, tikrasis tėvas parinks didelę moterį, didelę juodaodę moterį, 300 kartų už tą didesnę, ar tuoksis už jos? Aš iškišęs liežuvį sakydavau, taip. Be teisės atsisakyti paties Muno parinktos moters ir švenčiausios munisto pareigos, sukurti idealią šeimą ir per ją pakeisti pasaulį. Visai nesvarbu, kad vienas kito pora nepažįsta, bei yra iš skirtingų, dažniausiai istoriškai susipriešinusių kraštų. Negana to, po įspūdingos ir kartu šiurpios ceremonijos, kurios metu tikrasis tėvas sutuokia iškart 40 ar 200 tūkstančių porų, naujoji šeima privalo dar 3 metus gyventi atskirai ir kiekvienas į bendruomenę įvilioti po 3 naujus narius – savo dvasinius vaikus. Esą tik taip galima įsiugdyti tyra meilė. Kokia ten meilė gali būti primesta? Nu, kaip gali būti, kokia gali būti meilė? Paprasčiausiai, nu, nesuprantu aš paprasčiausiai tokių dalykų. Prievartą aš netikiu, kad ką nors su prievartą galima padaryti. Prievartą gimdo prievartą vis vien, jeigu jis pasirinkęs, jau suaugęs žmogus, vis vien, skaitau, 19 metų jausai savo protą turi. Ir jis gal intuityviai suprato, kad traudamas mane iš tokių agniauštų tik tais dar giliau įklampins. Kad aš pradėsiu nuo jo bėgti, slysti dar giliau. Ir čia didžiausia yra tėvų klaida, kad jie bando ištraukti savo vaikus per prievartą. Turiu pat suprasti. Jo. Jis man paliko tokius žodžius paliko, kad esi suaugęs vyras ir savo gyvenimą jau pradė tvarkyti pats. Prisiminkime, po apsilankymo pas munistus Manto tėtis grįžo nieko nepešęs. Mėginame čia patekti ir mes. Sako žmonės, iš čia savo norų išeiti negali, kaip čia yra. Deja, šį kartą durys mums uždarytos. Jam mes skambinam, tai būdavo taip, kad paskambini jam jo numerį, būna signalas geras, kažkas nekelia. Ragelį gal perskambinti dar kartą ir jau telefonas būna išjungtas. Mes supratom, kad kažkas yra negerai. Aš degindavau korteles, SIM korteles, kur būdavo sukaupti visi mano draugų telefonai, draugų žinutės, prašančios, klausiančios, kur tu dingai, kas to nutiko. Ir tas mano ryšys, tas simbolinis ryšys su buvusiu pasauliu buvo deginamas. Aš buvau pasakęs, jeigu tau man tai ten gerai, iškeiti šeimą į draugus, jeigu tau gerai, užaugęs. Suaugęs žmogus, nei geria, nei rūko, nu, aprengtas, užaugytas, į mokyklus išleistas, gyvenk, tavo problemos, bet su savo ideologija į namus negrįžk, jei nori, grįžk normalus. Visą dieną būdavo nepaliekamas vienas, absoliučiai vienas, kad pagalvotum, ką tu čia veiki. Ir tik tais prieš miegą turėdavai 40 sekundžių po maldos, po dienoraščių rašymo, turėdavai 2 sekundes pagalvoti apie save, jau atsigulęs į lovą, bet tas trukdavo labai trumpai, tik 2 sekundės, kad ir nutrukdavai. Tai per tas 2 sekundės šeštadienį aš susidūriau su tokiu klausimu, kuris man anksčiau jau kankino, bėgti ar nebėgti. Ekspromptų gimusi beprotiška mintis. Metai praleisti komunoje tą vakarą akise spėjo prabėgti per 2 akimirkas. Ir nusistačiau žadintuvą 4 valandą ryto.
nes penktai visi keliasi. Aišku, pramiegojau. Po 4:45 buvo. Ir aš tada susidūrėjau dar su viena problema, kad jie gali mane vyti. Sigandau ar bėgti ar nebėgti. Palikau visas tašės, viską. Tiesiog pasiėmiau batus, striukę, patį raktą, tamsoj, visiškai tamsoj. Atsirakinau. Tiesiog iš 8 aukšto nulėkiau basas laiptais, labai bijodamas, žodžiu, adrenalino buvo tiek, kad aš skridau tais laiptais, batai buvo rankoj, tik išbėgęs į lauką, pajutęs tą tokį šaltį, tik tada sugalvojau apsirengti, užsimauti greit batus, striukę, nes buvo tokia baimė, nuojauta, kad jie mane vysis. Jie nerūkantis buvo, daug buvo gerų bėgikų, nes teko kartais bėgti. Kol mane pavys ir tada būsiu nubaustas. Galbūt jam padėjo va tas, kada išvežė visus į Korėją jau, į tas santokas. Ir jam, kada pasakė, kad ar ten nuotakos nerado, ar ką, tas jį galėjo paveikti, kad va aš nereikalingas. Bėgau iki geležinkelio stoties nuo Žalgirio stadiono. Visą laiką bijodamas, kad mane vejasi. Man tik prabėgant, aš mačiau jau 8 aukšte užsidegusias šviesas, ir jie jau ieškojo manęs. Paskambino va, to jų vadė, pana toj, kuri mane įtikinėjo, Ina. Jinai man paskambino, ar nebuvo man tas namuose. Sakau, buvo, bet jis išvažiavo į Vilnių, į mokslus. Nu, sako, pas mus negrįžta. Nu, tai sakau, gal kur nors pas draugus, ar ką, sakau, tai kas čia tokio. Į namus negrįžta, o ten negrįžta. Ne, jis paskui jau paaiškino, kad jis naktį išėjo. Man keista pasidarė. Kodėl naktį? Nusipirkau bilietą ir tiesiog sėdau į Kauną važiuoti į Kauną, kuo greičiau iš Vilniaus, netgi bijau pasilikti Vilnį, nes jie vaikšto renka aukas. Įsėdau į traukinį, net nejau sėsti į kabiną. Buvau pasiruošęs toliau pat šokti iš traukinį, jeigu jie netyčia įlips kitoj stotelį. Kokie 6 stotelės iki Kauno, aš dar jaučiau, kad jie gali man pasivyti mane. Iki tokio šizofreniško bijojimo buvau dėjęs. Patikrino mano kontrolierius. Keistai nustebęs, kad aš stoviu taip tarp durį. Ir tada jau pradėjau just, kad aš pirmą kartą esu vienas, pabėgęs, bent jau valandą laisvas esu. Aišku, jis atrodė iš tikrųjų labai baisiai, nes jis buvo toksai ganėtinai stambus iš tikrųjų. Nu, tokio vidutinio kūno sudėjimo, jis buvo labai labai kūdas, apsirengęs, nežinau, jeigu kažką sako, į sportbatuką inkaro, tokie, kuriuos jis tikrai šiaip paprastai nenešiotų, kažkokios kelnės irgi, kur tikrai ne jo stilius ir ne aplamais, nebuvo panašus į save paprasčiausiai. Baimė eiti netgi į tėčio namus, ten pabėgėlį būtų lengva rasti. Dar didesnė baimė grįžti į Vilnių truks ne vieną savaitę. Vėliau man tas išgirs, nebe pagrindo. Ateidavo 2 merginos tokios, reiškia, teiraudavosi, kur man tas, tai mes jau kaip griežtai su jom pradėjom kalbėti. Tai buvo netgi agresyvus bendravimas, kur man tas? Kur man tas reikalavimas, pasakyti, kuris yra, klausdavo, kas jūs tokios, sakydavo, giminaitės, kaip pasiteiraudavo, kokie giminystės ryšiai, jos tada atšokdavo ir tam pasipaikdavo. Ir grįžau į akademiją tiesiog, man pasakė, kad man tai tas ieškos, o kur tu buvai dingęs. Dėstytojai irgi pradėjo klausti, kas su tavim, kur tu buvai dingęs. Tėvas dar nežinojo. Pasakiau, kad pabėgo. Tai jie net pradėjo ploti, apsikabino, vos neverkti pradėjo. Ir parvažiavo jis paskui į namus, aš jau net neklausiau, kaip ten, kodėl. Galvoju, ateis laikas, papasakos. Tuo momentu mačiau, kad jam sunku, kad jis mėtosi, kad jis nori grįžti į namus, nori būti su šeima ir kažkas traukė ten. Tėtis pasakė, kad man tas susiradęs merginą ir rada tuoktis. Tai jam buvo šokas. Išdavęs tai, kuo metus gyveno. Apie tai, kad man tas susirado merginą, tėtis tą kart melavo. Matysime, melas buvo pranašiškas. Tačiau kol kas pamėginkime dar kartą pasibelsti imunistų buveinės duris.
šį kartą jau Gedimino prospekte. Aišku, netrukdo gyventi čia tokie kaimynai. Man mumti, bet kaip kitą pusę netrukdo, bet čia kartais tėvai ateina į verkę. Dažnai tėvai ateina? Visai vaikai pasikeičia labai. Iškart po to pasukame į tautos mesijų, save vadinančio misterio Johnstono būtą sostinės centre. Tačiau ir čia durys neprasiveria. Tiesą sakant, po to, kai pradėjome viešai domėtis Mūno pasiekėjais, netgi aukas renkantis jaunimas iš gatvių dingo. Grįžkime prie Manto istorijos. Kai atrodė, jog su munistais visi ryšiai nutraukti, Mantas vėl ėmė gauti su tuo susijusias SMS žinutes. Tiesa, jos jau buvo kiek kitokios. Vėliau jis išgirs. Vilnietė Tatjana, aukų štyra meilė rinkėjai, taip pat buvo nusivedę į paskaitas. Iš pažįstamų sužinojusi, kad Mantas buvęs munistas, Dailės akademijoje, tame pačiame trečiame kurse, dizaino besimokanti Tatjana ėmė rašyti vaikinui anoniminius SMS'us. Genamas malsumo, naujajai draugiai Mantas pasiūlė kartu nueiti į kiną. Bet po pirmojo klausimo apie munistus, išsigando, kad būtent jie atsiuntė Tanę sugražinti vaikiną į bendruomenę. Nuogastavimams nepasitvirtinus, jau keli mėnesiai jaunuoliai kartu. Jie kvietė jau tai paskaitas, netgi seminarus, ir jinai kaip tik tuo metu mane susitiko. Aš jai pradėjau pasakoti, kaip iš tikrųjų yra viskas. Jinai niekaip negalėjo sulyginti, kad taip gali būti, kad šitie jauni žmonės gali taip pasielgti. Lygiai taip pat aš būčiau nepatikėjęs, jeigu man būtų kas nors pasakoja, kai tik buvo pradės lankyti paskaitas. Pono Vlado dukra šiuo metu Anglijoje. Tėvai girdėjo, kad ir jai netrukus turėtų būti surastas vyras. Tikėjimo, kad Rita sugrįš namo, tuomet liktų dar mažiau. Kad išeis, dar viltis nemirusi, kad grįš, bet kuo toliau, to mažiau tos vilties. Kaip sako, yra žmogus, a sielos nėra. Būtų, kaip sako, mirusis, tai nors į kapus nuvažiuotum. Kiek čia tos lietuvėlės yra? Jeigu 5000 narių surinks čia Lietuvoje tokių, ko gali tikėtis? Nu, tai dieve mano, tai bet koks terorizmo aktas laisvai. Taigi jie eina, jiegi nieko negalvoja. Padarytas robotas, žmogus, viskas, ką pasakysi, tai jis darys. Jiem tas pats viskas. Jiem lieps susidegyti. Viskas vardan tikėjimo. Kiek aš žinau, anksčiau Teisingumo ministerija buvo įspėjusi tą pirmąją vadinamųjų ministrų bendruomenę. Kas tai buvo? Kodėl buvo tas įspėjimas? Dėl ko? Įspėjimas buvo ne pirmajai bendruomeniai, ne religiniai bendruomeniai, kitaip sakant, o visuomeniniai organizacijai, kurie užsiminėjo religinę veiklą. Tai kitaip tariant, jie apgaudinėjo žmonės? Tam tikrą prasme taip. Kas pikčiausia, kad vis tas žaidimas visas atrodo lyg tikrai vaikų žaidimas. Bet tame žaidime žaidžia su gyvenimu. Vat tas yra blogiausiai iš tikrųjų, kas tenai vyksta. Kad žaidžia su žmonių gyvenimais ir neatsižvelgia į jų nuomonės absoliučiai. Tai aš vat tuo labiausiai piktinuosi. Nors Teisėsaugos institucijos gavo daugybę tėvų skundų dėl vaikų įtrauktų į munistų veiklą, iki šiol ne vienas atvejis nepripažintas psichologiniu smurto. Viena to, šiemet Teisingumo ministerija įregistravo munistų religinę bendruomenę. Todėl nuo šiol jie gali veikti visiškai oficialiai. Tęsiame laidą.